Kai valčiuks. Sveiki, YouTube šaika. Sveiki, sveiki. Va, sėdi šalia Aivaras. Pavarysim šiandien iš valties. Iš tikrųjų, Aivarui dar nesakiau, bet turėjau tokią savo svajonę, kada nors pažvejoti va, iš tokio katerio, paspiningauti normaliai. Pasirodo, svajonės pildosi. Tai bandysim gaudyti viską, kas plėšrų. Nežinau, lydekos, starkiai, ešeriai, ką pagausim, pamatysim. O, žiūrėk, paro, pats pasidarei? Ne. Ai, čia vestinu? Gerulis. Nu, bet tai čia gera spalva šiaip. Šiaip tai va, šiaip lydekinė gera spalva, nu. Viena iš priežasčių. Pažaliu aš kalas. Turi? Eik, tu karočią. O, ką reiškia vietinis, blecha. Taip, pala. Nemaža šiaip. Kūrinį. Pala. Gerulė? Nebloga. Opa. Maladės, karočią. Nice. Nebloga. Bet iškart grėbė, ne nuo žalių. Jau. Varyk. Bet pakuosim dabar. Pavadžinis mažai. Bet tai daug iškart. Tam daug pakuoja. Kažkokie kariai kursiniai. Toliau. Bet čia tokia stovyklavietė rimtesnė, ne? Čia kažkas pasidarė savo stovyklavietę ir buvo prašyti tipo savaitiniais nuomatą. Kur prašyti? Na, jie patys užsirašė buvo skelbimą. Ir metrų. Negreit laiko, neįdėtas čia viskas. Žmonės iš viso kruizą nusistato mažiausiai greičiau kaip taip pat. Su geresniu epizodų galėtų. Yra. Gera šimoko mototo. Ai, ne tokį irgi. Normaliai. O, gidas pasakė mesk. Aš kaip sakant padariau jau ką reikia. Bet buvo kibimas normaliai. Pavadės. Kurmintų net nespėjau sureaguoti. Jūs sakau mesk. Jo, sakau. Gidas pasakė mes. Taip ir padarėm, nu ką. O, kokie pakrančių. Nu, varysi. Ar biški išsigandai? Alio. Gerai. Jau, nebėra. Nice. O, vėl suskrido. Yra? O, prašau. Išprašėjai. Ką čia? Ohas gražus. Nice. Smagus ešeriokas.
sakyčiau, visai neblogas. Aš norėčiau paleisiu šį. Nice. Ir yra, kur mano grinai daryti jau drožti ir viskas. Para. O, čia. Vieni pirmesnių šitas visai fainas. Šitas tavo pirmasis? Na, čia vieni pirmesnių, kur daryti, kur dar veikia, žinai. Šitai va, visai fainai veikia. Irgi mano drožtas, va, pilnai viskas daryta nuo nulio. Čia tavo, ne? Tai viskas pilnai. Gerulis. Čia ir drožta, ir dažyta, ir epoksiduota, ir viskas. O sunku padaryti, kad išdrožti ir po to, kad dirbtų dar? Jo. Kad gerai dirbtų, labai gerai išbalansuoti. Šiaip yra labai geras kanalas, kur daro pats masyvus. Marlin Bates vadinasi. Tai va ten bišas labai rimtus daro. Matai, norint normaliai, kad jos daryti, turi turėti ten staklės, karočią. Dafiga investicijų reikia, ne? Namie nepadarysi, žinai, bute. Bute gali iš bauzos ten padražinėti, žinai, kažkiek tai gal savęs pažaisti, bet tarnai nebus. Arba 3D printerį daryti. 3D printerį tai tikrai gerai jausis. Sveiki, norėčiau užsisakyti pasiėmimui maisto. Burgerį su lašiša ir paragau pats kebabą. 12.30. Nu tai ištraukiam po žuvį. Truktelėjau ir užkybo. Bet velkiavau visą laiką, tu sustojai, aš tada prasukau. Šitą pusę tarnasi. Geras. Nu, kaip tik, va, sakau, prieš burgerius po vieną žuvį. Kas čia toks? Traukiam. Lydekiuks. Davai. Kaip gražiai atrodo. Opa, Geras. Žiūrėk, kokia kalta. Geras, va. Matai? Ant ko užkybo. Prašau. Nudaužyta kokia. Aha. Paleisi pats? Palauk. Jo. Op. Geras. Smagu. Nu gerai. Atia. Pavaltim. O. Prigavo. Jau turim. Nu ką, Kone kurortas, pasiėmėm valgyt ir lipam atgal į Katį. Prie tokio gyvenimo gali priprasti labai greitai. Belekas. Kur čia vaizdas geresnis? Kone gyvenimus, ką? Dar nesu buvęs žvejybai. Kad matai pakarčia valčių. Karštą ką tik padarytą maistą. Nu ką, burgeriukas su lašišyte. Aš ir nežvejybus pasiryžau. Malė. Gyvenimas tokio nesuvalgęs. Kaifas negyvenimas, čia nieko nepasakysi daugiau. Tik žinių. Nu vat ir viskas, pabaigėm žvejybėlę. Ką galvoji, kaip pasisekė?
Šiaip pusę velnio. Pusę velnio. Žvejyba buvo. Neretai. Biški vėjas tas, saulė plėskė, kažkaip su kibimais sunkoka. Nelidekinis oras. Nelidekinis. O ešerinis? Šiaip ešerinis turėtų būti, bet nebuvo. Ne ešerinis. Starkinis, starkių nėra. Lidekinis, lidekų nėra. Nu, žodžiu, gavas kaip gavas. Joks. Tai va, bet, nu, žuvies yra tose mariose, nu, viskas aišku, tik reikia pagauti, reikia dažniau atplaukti. Bet įspūdžiai tai belė kokie, iš laivuko spiningavimas, tai kažkokie, nežinau, pasaka kažkokie, nežinau, čia net ne žvejyba, čia poilsis, jau pirmą kartą galiu pavadinti žvejybą poilsiu, nes žvejyba tai darbas šiaip visą laiką, nieko jokio ten pailsėjimo nėra, pareini sulūžęs, sugriuvęs kaip lapas, krenti į lovą ir viskas, o čia va, fantastika, sakyčiau, netgi prabangiai praleidom laiką. Tai va, o jeigu patiko, tai kaip visada, like, subscribe ir nusiųs draugui. Ir viskas. Ate.